Žalia rodiklė. Laida Žalia rodiklė remia autoservisų tinklas Bosch Car Service. Mums rūpi jūsų saugumas. Sveiki žinių radijo klausytojai, prie mikrofono žurnalistas Vitoldas Milius. Jūs klausote žinių radijo laidos Žalia rodiklė. Šiuo metu automobilių pramonėje vyksta daugybė pokyčių, todėl vairuotojams kyla daug klausimų. Kokiais automobiliais važiuosime netolimoje ateityje? Ar elektromobiliai nugalės įprastus automobilių modelius? Ar išnyks dyzelinu varomi automobiliai? Kokių kainų pokyčių galima tikėtis artimiausiu metu? Apie tai šiandieną kalbėsimės su automobilių rinkos žinovu Donatu Stanioniu. Labą dieną, Donatai. Sveiki. Tai kadangi kasdien gyveni automobilių naujienose, automobilių pramonės dienotvarkėje, kas dabar vyksta tokio, pavadinkim taip, globalaus, nes man atrodo, kad vyksta pakankamai ženklus pasikeitimai šiuo metu. Turbūt gal mes nebūsim vienintelė industrija, bet baigiam priprast prie to, kad bet koks planavimas jisai beveik netenka prasmės, nes realiai trečius metus iš eilės, 20-ais, 21-ais ir dabar dėl 22-ais, tai, kad tu buvai susiplanavęs gruodžio mėnesį ir kaip to atrodė, kad tie metai bus, staiga pirmą ketvirtį paima ir viskas sugriūna. 20-ais buvo korona, 21-ais buvo antra koronos banga, dabar dar rimtesni reikalai. Bet iš principo turbūt baigiam priprasti prie to, kad gyvenam nežinioje, ir gyvenam tokioje nežinioje, kai tu nežinai ne tai, kad bus po metų arba metų gale, kai tu nežinai, kaip bus už ketvirčio reikalai. Tai čia tokia pasidarė nauja realybė, nauja norma. Ar išmokate ją gyventi? Nėra kito pasirinkimo. Ir aš manau, kad išmokom ne tik, tai mes išmoko ir kiti verslai, ir kiti automobilistai. Tam tikra prasme ir vartotojai išmoko, nes truputėlį kitaip pradėjo žiūrėti automobilių pirkimą ir prisitaikė prie to, kad negali gauti automobilio čia ir dabar, nebėra nuolaidų po 30%, reiškia žmonės irgi užsisakinėja mašinas, po truputį planuoja ilgesniam periodui ir pasikeitė pirkimo įprotis. Mhm. Gerai, pirkimo įprotis turbūt pasikeitė, nes daugybė čia įtakų tu jas praktiškai visas ir paminėjai. Tiek pandemija, tiek turbūt pandemijos, reiškia, pasekoje įvykę tam tikrų detalių trūkumai, kurie turbūt niekur ir dar nedingo. Dabar aišku, vis tiek emocinis fonas ypatingas karo metu ir turbūt tam tikro rinkų vien dėl to sutrikimai matyti irgi įtakoja įvairius gamintojus. Bet jeigu paėjus šiek tiek atgal ir prisiminus netolimą istoriją, kada vadinkim bendruoju pavadinimu turbūt ekologai ar žmonės besirūpinantis mūsų ateitimi labiau. Vadinkim taip, kad užspaudė automobilių gamintojus daryti ką nors tam, kad būtų sutilpta į tam tikrus rėmus, pavadinkim. Taip. Ir su tradiciniais automobiliais į tuos rėmus tilpti nebebuvo įmanoma. Tada iškilo didelių baudų grėsmė, tada kai tos baudos, tai tarsi pasigirdo tokios kalbos, kad tai gal iš vis nebeapsimoka gaminti, nes kam sumokėti daugiau, negu uždirbsi parduodamas. Ir tada buvo alternatyva, tokia stačia galva ir labai stiprus stumimas elektromobilių, kuris, aišku, tebėra ir šiandien, kadangi viskas labai inertiška. Bet man pasigirsta tokių kalbų tarsi, nepavadinčiau tai atsitraukimu, bet tokiu liktai sušvelnėjimu. Nežinau, ar tai yra dėl to, kad karas ir mum nebe taip svarbu visos kitos bėdos tame tarpe ir ekologija, ar tiesiog čia mano galvoje tas nunyko, nes kai kurie gamintojai taip drąsiai deklaruoja, kad elektromobiliai tarsi eina savo liniją, bet va dabar hibridai eina savąją, bet dar truputį pagaminkim čia ir dyzelinu varomų automobilių. Skiriasi gamintojas nuo gamintojo, bet ar kaip tau matosi visas šitas paveikslas? Gal pastarąjį mėnesio nereikėtų vertinti kaip atskaitos taško, nes aišku, per pastarąsias keturias savaitės buvo kitur mintis ir čia bandyti suprasti,
ar buvo logikos kalbėti apie elektromobilius ir jų tendencijas ir ateitį vat šito periodo metu, turbūt, kad sunku pasakyti, bet jeigu žiūrint truputėlį plačiau, aišku, priklausys labai smarkiai nuo gamintojo, bet tendencija vis tiek yra tokia pati. Viskas krypsta elektros link ir tik tai tam tikri skirtumai gamintojų, kurie labiau galbūt į hibridinės technologijas orientuosis, kai kurie kiti peridinės pilnai prie elektromobilių. Ir na, kaip pavyzdį galiu paminėti Mercedes'as, kuris visiškai atvirai deklaruoja, kad iki šio dešimtmečio pabaigoj Europoje jie nebegamins benzinu arba dyzelinu varomų automobilių. Reiškia, visa gama bus tik tai elektriniai automobiliai. Bet tik pilnai elektriniai? Ar visgi bus ir hibridų? Elektriniai. Tik elektriniai? Tik elektriniai. Uh-huh. Ir tai yra labai aiški žinia iš vieno iš pirmaujančių gamintojų, kokią jie regia ateitį. Ir... Na, taip, vokiečiai dažniausiai kažkokių nesąmonių neprisigalvoja kaip taisyklė, nes su tokia gamybos patirtimi visgi ten turbūt yra žmonių, kurie supranta. Vertinant tai ypač, kas vyksta pastarąsias 4 savaites su priklausimu nuo naftos iš Rusijos, tai dabar ta diskusija jinai turbūt dar didesnį pagreitį įgauna ir gali būt, kad tas elektromobilių bumas, kurį mes galvojam, kad jisai kažkada tai tikrai įvyks, bet galbūt ateis lietai, palaipsniui ir taip toliau ir taip toliau, tai gali būt, kad jisai visų šitų įvykių fone ateitų žymiai greičiau ir žymiai netikėčiau, negu mes galvojam. Nes net labai elementarus pavyzdys, prieš savaitę, prieš dvi, degalinių švieslentės užsidegė skaičiais, kurie mums yra nepažįstami, ir lygiai po 2 dienų žmonės pradėjo ieškoti hibridinių automobilių. Tai yra absoliučiai tiesioginė reakcija į tai, kas vyksta. Uh-huh. Ir jinai yra dienų klausimas, tai vartotojai reaguoja sparčiai. Lygiai taip pat reaguos ir gamintojai. Uh-huh. Nu tai gamintojai, tai turbūt jau dauguma bent jau jūsų reagavo vien dėl to, kad, na, tokios taisyklės pavadinkime, ne, bendraja prasme. O vartotojai turbūt yra, na, kaip lėtesni, ne, arba vis tiek, ne, už vartotoją nenusprendžia niekas taip, kaip galbūt kai kuriuose šalyse nusprendžia mokestinės sistemos, ne, yra pavyzdžių, kur vartotojo pasirinkimą praktiškai tiesiogiai, na, įtakoja ir ten tiesiog žodis apsimoka, turi kitą prasmę. Nu, lyginant su Lietuva, ne? Nes lietuvis irgi labai pragmatiškas pirkėjas, lietuvis vairuotojas, jis renkasi važiuot dažniausiai su to, ko apsimoka. Tai kaip čia su to apsimokėjimu dabar tiesiog pamastyk savo galvoj, sakykime, aišku, kad Norvegijoje esant tokie mokesčiam už įprastus automobilius ir nesant mokesčiam už elektromobilius, elektromobilį pirkti apsimoka. Ten elementarus, susiskaičiuoja. Lietuvoje tas apsimokėjimas yra kol kas labai, nu, su tokiu dideliu klaustuku. Ar, kaip manai, ar įvyks, kad elektromobilis apsimokės? Nu, tokiam paprastam žmogui. Gal pradėti reikėtų nuo to, kad net ir šiandien, jeigu kažkas galvoja, kad elektromobilio turėjimas be papildomų pastangų yra kažkoks super ekonominis variantas, tai čia yra nebūtinai labai teisinga prielaida. Vienas dalykas, tie automobiliai iki šiol yra gerokai brangesni negu benzinu arba dyzelinu varomi automobiliai. O kitas dalykas, jeigu neturi namuose pakrovimo stotelės, neturi darbe pakrovimo stotelės, o naudojasi tomis stotelėmis, kurios yra kaip pabarstukai mieste išbarstytos, tai kol kas jų kainodara yra visiškai laukiniai vakarai. Ir ten 2 valandų pasikrovimas gali kainuoti tiek, kad apie taupimą nebus labai daug kalbos. Tai čia yra dabartinė tokia situacija, bet kaip jinai gali keistis, aš manau, kad jinai gali labai smarkiai kisti ir tai gali priklausyti nuo kelių dalykų. Vienas dalykas – mokesčiai atskirose šalyse, tame tarpe Lietuvoje, ir mokesčiai automobiliam, mokesčiai susiję su CO2 ir taip toliau. O kitas dalykas – ir pačių gamintojų kainodaros politika. Ir tą politiką irgi gali reguliuoti, na, tarkim, tie patys spaudimai, apie kuriuos tu neseniai minėjai, ką reiškia Europos Sąjunga taiko.
Tai gali būti taip, kad vieną dieną analogiškas automobilis su elektriniu varikliu kainuos tiek pat, o gal net ir pigiau negu su dizeliniu varikliu. Tai čia gamintojo sprendimas. Jo, čia gamintojo kainodara būtų ir tada tavo kaip vartotojo sprendimas, jisai visiškai kitoks bus natūraliai. Mhm. Nu, gerai, kadangi Lietuva yra toks naudoto automobilių kraštas, vienas dalykas, antras dalykas, tikrai nemaža mūsų miesto gyventojų dalis gyvena daugiabučiuose, nes, nu, tokia mūsų istorija ir tų daugiabučių vis dar turime daug ir statome nemažai, bet galbūt tuos, kuriuos šiandieną statome, jau įrengėme pagalvoję apie elektromobilių infrastruktūrą, bet tikrai nebūtinai tuos, kurie buvo statyti 70-aisiais. Ir, na, tikrai nemaža žmonių dalis gyvena vat tokį gyvenimą. Nu, ten gyvena 9-aukštį ir važiuoja ten su dizeliuku 20 metų. Kaip jie šitam visam fone atrodo? Sunkiai įsivaizduoju, kaip šalia daugiabučio per langą išmestas laidas krauna naują automobilį. Dar kur jį gaut tą automobilį? Jo, kur jį gaut, kur jį pastatyt, kaip jį pasikraut. Ir akivaizdu, kad ta dabartinė infrastruktūra, jinai nėra tam pritaikyta. Ir čia net nereikia kalbėti apie daugiabučius mikrorajonus. Netaip seniai buvau vienam naujai statomam, reiškia, verslo centre. 12 aukštų, visiškai ten modernus, reiškia, pastatas ir taip toliau, ir taip toliau. Ir jo vystytojai, statytojai sako, nu va, pačioje turėsim vietas elektromobiliam parkinge. Esam numatę, aš dabar tiksliai neatsimenu, bet, tarkim, 15 vietų. Sakau, jum atrodo čia gana? Jo, sako, tokie yra reikalavimai. Jeigu yra tokie reikalavimai ir tas pastatas stovės dar 19 metų, jau dabar aišku, kad tų 15... Tai jis gali ir 50 metų stovėti, jeigu gerai pastatys. Bet 15 stotelių yra tas pats, kas 2 pakrojimo stotelės per Kunkiemį. Nu, tai... Čia yra problema, bet turbūt ta problema jinai pradės spręstis tada, kai galimybė pasikrauti elektromobilį bus tokia pati paprasta, kaip dabar užsipilti degalų kolonėlį. Tai įsivaizduokime, jeigu mes važiuojam, mums reikia sustoti ir per 5 ar 10 minučių pasikrauti kažkiek tai elektros, bet kurioj dabartiniai degaliniai, tada mes negalvotumėm apie pakrovimo poreikį šalia daugiabučio. Nu taip, infrastruktūros laukia turbūt dar didesnį iššūkiai nei automobilio gamintojų, nes automobilių gamintojai jau turi modelius, jie važiuoja, veikia, kasdien tobulėja, važiuoja toliau, atrodo gražiau ar mažiau gražiai, bet viskas tenai yra pakankamai aišku. Nu, nežinau, bent man ten yra aišku, tik tai dar neaišku, kaip didžiai daliai žmonių, kalbu apie Lietuvą, įsigyti tokį automobilį, nes visgi, kaip minėjai, pats jie kainuoja vis dar brangiau. Ir šiek tiek man neaiškus kitas klausimas, tai yra jų ta antrinė rinka. Reiškia, vėlgi, grįžkim prie to, kad lietuviai, na, nupirkę automobilį, norės kažkada jį parduoti. Ne? Ir tai visada yra, aišku, ten leasingas, likutinės vertės, nu, kaip dažniausiai yra įsigyjami automobiliai, nauji automobiliai dabar. Ką manai apie, na, tų automobilių, kaip naudotų automobilių ateitį arba kažkokią komercinę sėkmę, jeigu, na, antrinėje rinkoje, ir galbūt apie ilgamžiškumą aš paklausiau ne dėl to, kad ten sugedo arba nesugedo, bet, nu, sprendžiant iš to, kaip telefonas 5 metų yra visiškai niekas, ne, nu, jeigu taip žiūrėti, tai ar nebus taip, kad elektromobilis, na, ten už praeitos kartos yra vertas visiško nulio? Jeigu tikėsime su juo važiuoti 15 metų, galbūt taip ir bus. Jeigu automobilio naudojimą planuosim kokiam nors trumpesniam laikotarpiui, tai nebūtinai, nes jau dabar gamintojai baterijoms duoda garantiją, kuri yra pakankamai ilgai, jinai siekia, aš dabar taip tiksliai neatsiminsiu, bet gali nuo 5 iki 8 metų ir garantuoja, kad tuos, tarkim, 8 metus įsikrovimo lygis jisai sumažės ten nedaugiau 5%. Tai reiškia, jau jie dabar garantuoja, kad pakankamai ilgą laiko tarpą tas elektromobilis tarnaus beveik taip pat, kaip nupirktas naujas. Bet jeigu žiūrint į tolimesnį laikotarpį,
Nu, tada galim klausti, o kuo jisai skirsis nuo dabartinio dyzelinio automobilio. Tai aš tai galiu atsakyti dėl to, kad jeigu paimsi kokių nors dabar 90-ųjų metų, kokia ten, nesvarbu, Toyota Corolla, jinai savo gyvenimą visiškai sėkminga, laiminga, su gražiu oru ir fainai spalvotai žmonėm tęsia Afrikoje. Ne, iš tikrųjų, didžiąją dalį tų automobilių, kurie išgyvena tą ilgąjį laiką, tai reiškia jų agregatai, na, nesugenda visiškai. Ir, na, nežinau, ten kėbulas turbūt nėra labai svarbu, bet jeigu neiškrenta visiškai gabalais ir neišsirenka, tai jie visi yra turbūt to žemyno laukiami. Ir jie gyvena tokį, iš tikrųjų spalvingą, man ten teko būti tą sekantį savo gyvenimą, kur, nu, nežinau, jie dar važiuoja ir važiuoja. Ir man čia kyla, žinai, daugybė klausimų apie tą dažnai minimą žodį, labai, labai tokį, nežinau, madingą dabar tvarumas. Ir man atrodo, vat kas yra tvariau, žinai, ar kasmet keisti... Ne kas metų, nu gerai, kas 3 metai keisti į kažkokį elektromobilį ir supras, kad 6 metų elektromobilis jau yra, oi, tai koks vargelis, ten jau ten, nu, ten ekranai jau tikrai nebetokia. Ar vat tas automobilis, kuris ten dar Afrikoje tęsia gyvenimą, ten kažkokios šeimos sprendžiasi savo problemas kasdienės, vat kurioje vietoje yra tvarumas? Nežinau, čia turbūt per sudėtingas klausimas atsakyti, bet ko gero tos korolos, kurios Afrikoje važinėja, jos irgi važinėja neoriginaliam. Nu, turbūt. Stovyje. Tai gali būt, kad ir tie elektromobiliai, kurie po 15 metų važinės Afrikoje, Afrikos auksarankiai irgi atras būdą, kaip tas baterijas prikelti antram gyvenimui ir jie labai toliau sėkmingai marširuos Afrikos keliais. Tai tikėkime, čia gerai pasakė, aš iš tikrųjų nepagalvojau, nes man akysė stovi tie vaizdai, kaip jie remontuoja tos motorus ant žemės, ten, nu, biškį smėlio, ten dar kažko, bet taigi viskas ten tinka. Tai tos kantrieji, kai kurie modeliai, jie ten iš tikrųjų gyvena po daugybę gyvenimų, tai vat, man kažkodėl kartais iškyla kaip mintis, kad vat, čia tai yra tvarumas, nereikia prigaminti dar 1000 automobilių, nes vis tie dar gerai važiuoja. Gerai, paklausiu dar vieno tokio, kur aš pats neturiu atsakymų, manęs dažnai paklausia, kadangi aš irgi kalbu apie elektromobilius, kad vis tiek čia yra mūsų ateitis ir dabartis. Sako, gerai, o tai ką darysit su komerciniu transportu? Po miestą, aišku, ką daryt su tais mikroautobusais, kurie turi vežioti, nu gerai, Lietuvoje nėra tų atstumų, bet bent jau ir tuos 300 km, kur ten lėkti iki Klaipėdos. Kaip lėkti su tuo elektriniu mikroautobusu? O kas sakė, kad jisai negalės lėkti? Nu, negali dar. Dar. Bet prieš kelis metus nei vienas lengvasis automobilis negalėjo normaliai nulėkti iki Klaipėdos. Tai dar ir dabar negali. Nu, beveik. Didesnė dalis turbūt negali, bet taip, Lietuvoj turbūt taip susiklosti, kad elektromobilių matavimo vienetas yra gebėjimas nuvažiuoti iki Klaipėdos arba Palangos. Nu jo, Nida arba Palanga dabar yra matai. Niekas nevažiuoja, bet vis tiek labai svarbu, ar galėsi nuvažiuoti, ar negalėsi nuvažiuoti. Tai realiai dabar jau yra automobilių, kurie gali nuvažiuoti ir pirmin ir atgal. Tame tarpe pakeliui yra krūvas stotelių, kurie jeigu reikės galėsi dasikrauti. Tai jeigu jau šiai dienai yra lengvi automobiliai, kurie važiuoja beveik po 800 km, kodėl to negalės daryti ateityje komerciniai automobiliai? Tai tu tiki, kad reiškia tie mikroautobusai, kurie dabar čia dūzgia mūsų Lietuvos keliais, veža visokius tos krovinius, nes čia mes jau įpratom viską pirkti internetu, tikrai galės būti nebe dizeliniai? Beveik nebejo, jo labiau, kad yra gamintorių, kurie jau dabar turbūt yra net nepasakę, bet atsisakę dizelinių automobilių komercinių ir pereina prie tik tai elektrinių, o pas didžiąją dalį gamintojų jau yra elektriniai, reiškia modeliai kaip alternatyva įprastiem. Tai belieka tik tai, kad ne tik gamintojai tą darytų, bet ir pirkėjai tą priimtų ir suprastų, ar ten išmoktų, nežinau, gal važiuoti kitaip, gal planuoti kitaip, gal ten dar kažką. Ką galbūt pačiai pabaigai, Donatai, galėtum pasakyti apie kainas? Kainos vis tiek
Automobilių jau minėjai, kad kaip minimum tikėtis nuolaidų, nu, ne tas metas turbūt dabar. Bendrai kainos, nu, čia net pranašu nereikia būti, matau, kad jos didėja, ne, automobilių, naujų automobilių, visų, nesvarbu, koks gamintojas. Ką tu prognozuoji į priekį ir ką galima patarti žmonėm, kurie, nu, vis tiek, ten, vat, pavasaris, gal reikia atsinaujinti automobilį, kai kurie automobiliai vis tiek yra jau sandėly ir galima būtų pirkti, vat, už tiek, kiek yra šiandien, vat, imi ir jis yra ir automobilis, ir kaina aiškiai. Kita reikia užsisakyti, kartais kaina gali keistis, dar kažkokie dalykai, koks čia, vat, viso iš toj kainų karuselėj patarimas galėtų išlysti. Nu, aš turbūt galvoju, kad geriausias patarimas tai šitoje vietoje nebandyti žaisti kažkokio galimo uždarbio ruletės, o pirkti mašiną tada, kada jos reikia, tokią mašiną, kokios reikia, ir tada yra mažiausia tikimybė prašauti. Jeigu šiai dienai Lietuvoje yra mašina, kuri atitinka kliento poreikius, nėra prasmės jos nepirkti. Jeigu šiai dienai galima užsisakyti mašiną, kurios tu nori, kurie atitinka tavo poreikius, ir tu žinai, kad tą mašiną gausi po 3, po 6, gal kartais net ir po 9 ar 12 mėnesių, nu, turbūt tai irgi reikia daryti, nes jeigu lauksi dar 12 mėnesių... Neatpiks, ne? Nu, tikrai neatpiks, ir mes jau per paskutinius 3 metus suprantam, kad kitais metais vėl gali kas nors nutikti, ir tie nutikimai yra visiškai neprognozuojami. Tai dabar kai jau atrodo, kad visa gamyba, reiškia, lyg tai turėjo normalizuotis pradėti po pandemijos, staiga vėl visos tiekimo grandinės pradeda lūžinėti. Nes pasirodo, kad Ukrainoje yra kažkoks fabrikas, kuris gamina laidus, tas fabrikas Ukrainoje laidus gamina iš medžiagų, kurios perka iš Rusijos, ir staiga visa istorija sustoja. Visas cirkas vėl sustoja. Ir... Nu tai aišku, patarimas aiškus, kad jeigu automobilis tinka, reikia imti ir nieko nelaukti, nes nėra prasmės, pigiau tikrai nebus, o panikuot turbūt irgi nereikia, nei čia nubėgsi ir visam gyvenimui į priekį irgi neprisipirksi. Turbūt. Iki gyvenimo galo neprisipirksim dabar, tikrai. Tai gerai, tai ačiū Donatai. Ačiū. Šiandien mūsų laidoje svečiavusi automobilių rinkos žinovas Donatas Stanionis. Laidą vedžiau aš, žurnalistas Vitoldas Milius. Būkite sveiki ir vairuokite saugiai. Žalia rodyklė.